Nuo šių metų rugsėjo 1 dienos iki lapkričio 30 dienos 75 metų ir vyresniems žmonėms pasiskiepijusiems nuo COVID-19 dviem vakcinos dozėmis bus išmokėtos 100 eurų dydžio vienkartinės išmokos. Šiam vyriausybės siūlymui pritarė Seimas. 100 eurų vienkartinė išmoka skiriama už pilną vakcinacijos kursą. Tai reiškia, jog seniorams, norintiems pasiskiepyti ir gauti 100 eurų vienkartinę išmoką, liko paskutinė diena lapkričio 9, kuomet būtina gauti pirmą vakcinos nuo COVID-19 dozę. Per 2 mėnesius, kuomet pasiskiepijus galima gauti ir 100 eurų išmoką, Alytaus seniorų skiepijimo tempų didėjimui reikšmingos įtakos neturėjo. Tačiau didesnis aktyvumas stebimas pastarąsias kelias savaitės, sako Alytaus poliklinikos direktorius Marius Jasaitis. Šiuo metu pastebėta yra tendencija, kad maždaug apie 2 mėnesiai besiskiepinančių yra srautai stabilizavęsi, tai maždaug sulaukdavome vidutiniškai per dieną iki 200 maždaug norinčių pasiskiepyti naujai, bet tame skaičiuje yra ir kuriems yra numatyta revakcinacija. Šiuo kelios savaitės pastebėm tokį aktyvumą, kad galbūt jau senoliai žinodami, kad 100 eurų paskatos terminas eina į pabaigą, tai pamatėm suaktyvėjimą, tai šiuo metu vidutiniškai, sakysim, per dieną kreipėsi viso apie 250, tai iš jų būtų apie 100 maždaug 75 plus būtent šios grupės asmenų. Tad galimai 100 eurų išmoka paskatino pasiskiepyti seniorus. Galima sakyti ir tai, kokia iš tikrųjų jos nauda, mes tokios statistikos nevedame, tiesiog nepavyko yra paklausti, būtent dėl kokių priežasčių jie kėpinasi. Visgi pasiskiepyti nuo COVID-19 seniorus turėtų skatinti ne išmokos, o noras būti sveikiems, mano poliklinikos vadovas. Na, žinot, kaip medicinos įstaigos pozicijos, tai manau tikrai paskata, kaip sakau, savo pačio sveikatos stiprinimui tikrai nereikalingos kažkokios papildomos paskaitos. Tai, manau, daugiau turėtų būti atsakingumas ir noras būti sveikam. Tie, kurie asmenys dar yra būtent šios kategorijos nesiskiepinę, praeitą savaitę sudarėme bendradarbiavimo sutartį su maltiečiais, kurie pakartotinai dar skambins būtent seniorams, galbūt dar pavyks labiau juos įkalbinti ir tikimės, kad tas skaičius bus dar didesnis pasiskiepinusių. Kodėl kai kurie žmonės nenori skiepytis, svarsto ir kalbinti Alytiškiai. Kaip galvojate, kodėl žmonės nenori skiepytis nuo COVID-19? Nežinau, kodėl jie nenori. Čia kiekvienas ką nori, tą renkasi. Aš tai pasiskiepijus, tai man tas, ar čia yra ar nėra, tas 100 eurų, nieko iš čia neišgelbės. Man taip atrodo. Nežinau, kaip iš tikrųjų. O galbūt tenka bendrauti su bendraamžiais, kodėl gal turite savo aplinkoje, kurie nepasiskiepija? Mano visi pasiskiepija. Mano vaikas sakė, mama, tik skiepykis. Ir jisai pasiskiepijas, ir aš, ir Marti, visi pasiskiepijas. Anūkės irgi. Kiekvienas galvoja, kaip jam geriau. Pavyzdžiui, aš tai skiepysiuosi, užsirašiuosi, trečiam jau, o kitų nuomonės, tai ką žinau. Man čia tikrai neaktualu, žmonės turi saugot savo sveikatą, aš manyčiau, kodėl. Žinote, aš manyčiau, kaip ir mano žmona paklausiu, žinote, namuose. Jis sako, kodėl, todėl, kad netinkama buvo galbūt ta skiepimo, galbūt tą visą procedūrą, ar nepradėjo šnekėti, kad vat, tam tikros žmonėms skiepas gali būti, žinote, nelabai naudingas, gali būti kažkokia sveikatos sutrikimas, ir paskui vieni taip, kitaip, žmonės, žinote, kad žmonės, jis įpasimėta, nėra specialistas. Ir aš manyčiau, vat, yra priežastis ir yra. Tačiau manyčiau, ta praktika, kuri dabar yra, kad tiek žmonių serga, į turėtų žmonės, kad sakyt, paveikti į gerą pusę, į tą skiepimo pusę, kad sakyt, gyvenimas parodys. Kaip manote, kodėl žmonės vis dar yra nepasiskiepę nuo COVID-19, kad ir seniorai, kuriems vyriausybė netgi skyrė 100 eurų išmoką? Aš galvoju, kad jie nori amžinai gyventi, sveiki būti visą laiką. Nežinau, aš tai pavyzdžiui pasiskiepinau ir be jokių eurų ir visas praėjęs, visas šitas skiepus.
O kaip vertinate tą iniciatyvą mokėti vienkartinę išmoką pasiskiepijusiems? Blogai. Kodėl? Nu, čia reikia žmogaus nuomonę turėti, jeigu nori gyventi, reikia skiepytis, reikia remtis gydytojų praktiką, mokslininkų praktiką, jeigu taip yra išaiškyta, tai reiškia, tai ta pandemija yra, kažkur tai vaikšto gripas visie. Sprendimus skirti vienkartinę išmoką 75 metų ir vyresniems žmonėms už pasiskiepijimą tikimasi paskatinti labiausiai pažeidžiamus visuomenės narius skiepytis ir pagerinti epidemiologinę situaciją šalyje. 100 eurų dydžio vienkartinė išmoka bus mokama ir seniorams, kurie iki ateinančių metų kovo 31 dienos pasiskiepys sustiprinančiąją trečiąją vakcinos doze. Prašymų 100 eurų vienkartiniai išmokai gauti teikti nebereikės. Duomenys apie vyresnio amžiaus asmenis bus tikrinami registre. Vienkartinę išmoką seniorai gaus kartu su pensija ar kita išmoka, kurią moka sodra. Alytaus mieste bent vieną vakcinos dozę jau yra gavę beveik 90% 75-79 metų amžiaus kategorijos asmenų. Daugiau nei 72% yra paskiepytų 80 metų ir vyresnių seniorų. Rūta Kašėtienė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija.